Lietuva, tėvynė mūsų, tegul dirba tavo naudai, težydi. Labai malonu matyti jūs iš visos Lietuvos. Jausti šitą bendrumą, bendrystę ir sveiki atvykę į 27-ąjį Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų suvažiavimą. Tai laukia iš tikrųjų darbinga, intensyvi diena. Prisiminkime visus tuos, kurie šitoje kovoje už jų ir mūsų laisvę padėjo savo galvas. Ačiū. Na, o dabar šituos būtinius suvažiavimo dalykus sutvarkius ir prieš einant į diskusijų ir įvairių pasisakymų dalį, kviečiame Jeronimą Milių, vėlę kanstenos. Nuotoliniu būdu tars šiandieną Ukrainoje esantis Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos pirmininkas, užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis. Mėly bendražygiai, pirmiausia, atleiskite, kad tokia svarbi mūsų bendruomenė diena nesu drauge. Kreipiuosi jūs iš Europos ir pasaulio pasipriešinimo ir laisvės sostinės Kyjivo. Ginkime ir auginkime modernę vakarietišką Lietuvą. Slavo Ukrainė! Ačiū partijos pirmininkui už kalbą, kuri, man atrodo, apčiuopia ir dalykus, kuriuos mes jau esame regėję istorijoje. Po pirmininko Gabrieliaus Landsbergio kalbos išties norisi tarti keletą tokių labai paprastų žodžių. Iš tikrųjų, kaip žinia, gali būti, kad artimiausiu metu, kaip čia pasakyti, keisiu darbą ir pareigas. Lietuva savo ekonominiais rodikliais pirmauja visoje centrinėje ir rytų Europoje. Pralenkėme Graikiją, Portugaliją, baigėme pasivyti Ispaniją. Svarbiausia, kad tikrai aplenkėme Estiją. Mes esame tikra sėkmės Lietuva, kuriai pavydi daug kas Europoje ir mūsų kaiminystėje. Jeigu susirgtume mes, visa Europos Sąjunga čiaudėtų. Tapti dar vieną Vengriją yra nesudėtinga. Pasveikti yra žymiai sudėtingiau. Ingrida, ačiū tau ir pirmin. Į naujus darbus ir į naujus skrydžius. Rinkimai visada yra apie ateitį. Ukrainos pergalei reikia ne tik realios pagalbos, kurią teikdami buvome tarp lyderių, bet ir politinio balso, ginančio Ukrainos interesus visuose tarptautiniuose formatuose, taip pat nuoširdžiai, kaip tai darėme iki šiol. Noriu, kad ir toliau siektume greitesnių galimybių Ukrainai ne tik įveikti agresorių, bet ir integruotis į vakarietišką europinę šeimą. Ačiū. Ačiū Ingridai Šimonytei, o dabar į sceną
kviečiu Jeronimą Milių. Jis dainuos labai... Jis dainuos apie labai svarbus dalykus. Jeigu mes neturėtume to šūkio ginti ir auginti, ar kurį šūkį reikėtų rinktis, ar mes jėga, ar dar ne vakaras? Atsakymas, ko gero, pirštusi įsitvirtinti tarp pažangiausių ES valstybių. Jau už 3 mėnesių ES ministrų tarybas gali važiuoti rudais polo marškinėliais apsirengę ministrai. Jau už 3 mėnesių tolesnių sankcijų paramos Ukrainoje klausimus blokuoti gali atvirą antisemitizmą propaguojantis veikėjai, kurių pavardės raiškiai tarti vis dažniau mokysis Kremlių aptarnaujantis smegenų plovykla. Man atrodo labai svarbu suprasti, kad ateinantis 4 metai bus kritiniai šių mūsų prisimtų įsipareigojimų įgyvendinimų. Tiek dėl Vokietijos brigados priėmimo, tiek dėl nacionalinės sausumos divizijos suformavimo, tiek dėl kritinės karinės infrastruktūros įrengimo, kuri reikalinga šiem uždaviniam įgyvendinti. Ar galime kitą kadenciją svajoti apie 4%? Manau, kad mes galime svajoti apie daugelį dalykų. Laurynai, šią kadenciją pristatyta nuo, matyt, gal net tarpukario Lietuvos kariuomenės laikų negirdėta ambicija – sukurti Lietuvos kariuomenės diviziją. Papasakokite, kodėl apsisprendimas kurti diviziją ir jos sukūrimas yra labai svarbus ir labai rimtas procesas. Europos ir mūsų saugumo klausimas šiandien sprendžiasi Ukrainoje. Mes tą kartojam kaip mantrą, bet toj mantroje yra visa esmė. Todėl remti Ukrainą kiek įmanoma, tam, kad jie kovotų už savo laisvę, bet ir kartu triuškintų Rusijos karinę galią. Dabar kas tai yra divizija? Skaičiais taip, tai yra 3 brigados 15 tūkstančių. Visos šitos krizės padarė tai, kad mes tapome gerokai stipresniais ir atsparesniais. Mes paėmėm ir padarėm. Ir šiandien mūsų pasieniečiai yra apginkluoti moderniausią NATO standartus atitinkančią ginkluotę. Už 2 valandų atvyksta Lenkai, Latvijai, Estai ir pirmas punktas, ko jie nori, pamatyti Agnės sieną, ištyrinėti kiekvieną centimetrą. Niekas netikėjo, kad galima paimti Berlyną. Gabrielius paėmė Berlyną. Berlynas iki Gabrieliaus statė ant Maskvos. Dabar jis pastatė ant Lietuvos. Lietuva yra vieta, kur Berlynas eksperimentuoja savo lyderystę. Ir tai nėra tik Lietuva ir Berlynas. Berlynas pastatė ant Andriaus Kubiliaus. Tai 20 metais per metus pakviesdavom tik tai 1000 aktyvių rezervistų. Dabar kviečiam jau 3000 aktyvaus rezervo karių, treniruotėm ir panašiai. Mėlyje, Taivanas tai irgi yra tokia pat Berlyno siena. Berlynas, Lietuva čia yra dvišalis projektas, bet jeigu mums tai pavyktų Europoje padaryti per Briuselį, čia aišku, mes turėtume pasiginčyti su kai kuriais mūsų skeptikais apie papildomas kompetencijas Briuseliui, ar jų reikia ar nereikia, aišku, kad reikia, nes tai įrodė pati realybė. Ir manau, mes tai padarysim. Kartu laukia daug svarbių darbų stiprinant mūsų galimybės ginti ir apsiginti. Kai kalbam apie Lietuvą, vieni vadina didelę valstybę, kiti maža. Aš jeigu sakyčiau, kad maža, tai maža valstybė tik tai savo žmonių skaičium, bet savo užmojų, savo dvasia, tų žmonių pasiryžimais yra didelė valstybė. Daug labai darbų padaryta, bet kokie 3 pagrindiniai pasiekimai, kuriuos taip dabar norėtum įkalti mūsų visiems bendražygiams? Tai turbūt svarbiausias yra... Tai, kad mes uždarėme sieną bet kokiai energetikai su Rusija. Aplodismentai. Dekomunizavimo procesas. Labai sudėtingas, bet jis nepaprastai reikalingas, matom iš šių dienų situacijos, kad atsiverti istorijai yra iki šiandien nelengva. Lietuvai einant žaliojų kursų, dekarbonizuojantis, visi puikiai žinome, kad visos energijos rūšys taps elektros energija. Ką mes norime Lietuvos žmonėms pranešti?
Taip, matau tokius sustingusius žvilgsnius ir jie turbūt geriausiai atspindi tą nuotaiką, kurią norėjo šio vaizdo klipo kūrėjai perteikti. Na, o dabar atėjo laikas pakalbėti apie tą platesnį rinkimų kampanijos dedamąją, kuri taps visos nacionalinės kampanijos dalimi. Tai mes turime sukurtą televizijos klipą, kuris bus rodomas per pagrindinės nacionalinės televizijas, taip pat socialinėse platformose. Taip pat turime ir spausdintą medžiagą su kandidatų sąrašais bei įvairiausio formato internetinių priemonių. Visi jie perteikia vieną idėją, vieną misiją, kurią gali įgyvendinti tik Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių bendruomenės politinė komanda. Dėmesio į ekranus. Rudenį veikime kartu, apsaugodami Lietuvą neramiais laikais. Ginti save ir Ukrainą. Garantuoti vaikams galimybes. Tęsti gerovės augimą. Balsuok už Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionis demokratus. Neramiais laikais suteik Lietuvai garantiją. Visai gerai, tiesa. Taigi, tokios ir panašios vizualinės reklamos jau artimiausių metų suksis nacionalinių transliuotų eteryje. Profesoriui Sena. Kultūra yra visa tai, ką žmogus sukūrė. O mūsų rinkėjas yra miesto rinkėjas, intelektualus, inteligentiškas.